Iš Evangelijos pagal Luką. Daugelis jau yra mėginę išdėstyti raštų pasakojimą apie buvusius pas mus įvykius, kaip mums perdavė nuo pradžios savo akimis mačiusieji ir buvusieji žodžio tarnai. Taip pat ir aš, rūpestingai viską nuo pradžios ištyręs, nusprendžiau surašyti tau, garbingasis Teofili, sutvarkytą pasakojimą, kad įsitikintum tikrumu mokslo, kurio esi išmokytas. Po 40 dienų pasninko, dvasios galybė, Jėzus sugrįžo į Galilėją ir visame krašte pasklido apie jį garsas. Jis pradėjo mokyti jų sinagogose visų gerbiamas. Jėzus atėjo į Nazaretą, kur buvo užaugęs. Šeštadienį, kaip pratęs, nuėjo į sinagogą ir atsistojo skaityti. Jam padavė pranašo Izaijo knygą. Atvyniojęs knygą, jis rado vietą, kur parašyta: Viešpaties dvasia ant manęs, nes jis patepė mane, kad neščiau gerąją naujieną vargdienėms. Pasiuntė skelbti belaisviams išvadavimu, akliesiems regėjimu, siuntė vaduoti prislėgtųjų ir skelbti Viešpaties malonės metų. Užvėręs knygą, Jėzus grąžino ją patarnautojui ir atsisėdo. Visų sinagogoje esančiųjų akys buvo įsmeigtos į jį. Ir jis pradėjo jiems kalbėti: Šiandien išsipildė, ką tik jūsų girdėti rašto žodžiai. Broliai ir seserys, dvi svarbios temos, kuriomis šiandien mėgina pažadinti mus kitokiam gyvenimui Viešpats. Pirma, evangelistas Lukas atskleidžia savo darbų dėl Viešpaties motyvą, prasme. Jis rašo Teofiliui, kad tas įsitikintų tikrumų mokslo, kurio yra išmokytas. Dievas, broliai ir seserys, apstus gerumų ir troškimų mums, trokštantis mums laimės pranokstančios bet kokį įsivaizdavimą, neslėpia nuo mūsų savo tiesų. Tiesų, kurios veda į laisvę nuo savo egoizmo, tiesų, kurios išlaisvina iš įvairių baimių kamuojančių šiandieno žmogų. Dievas prabyla į mus per žmones. Dievas prabyla į mus per šventąjį raštą, per bažnyčios tradiciją, per atsitiktinumus kasdienybėje. Įsitikinti mokslo tikrumu, kad galėtum dar labiau pasitikėti Viešpačiu. Tikėjimas, kaip žinom, kaip liudė mums Evangelijų, stebuklų aprašymai, atveria mūsų gyvenimus Dievo veikimui. Tai labai elementaru, jeigu aš abejoju tuo, kuris gali, kuris nori ir turi visas galimybes man padėti, tol jo visos galimybės, tol jo visa meilė, sakytumėm, paralyžiuota. Tikėjimas atveria mūsų gyvenimus Dievo veikimui. Ir antras dalykas, Dievas nėra pažadukas. Šiandien išsipildė ką tik jūsų girdėti rašto žodžiai. Jėzus yra visų Dievo pažadų išsipildymas. Jėzuje slypi kiekvieno iš mūsų išsipildymas. Drąsa atsiverti jo mokymui, priimti jį kaip mokytoją, kaip turinti ką pasakyti mūsų šiandienos lygtyse. Drąsa atsiverti jo veikimui. Ten, kur baigiasi mūsų sugebėjimai, mūsų ribos, mūsų pasitikėjimas savo jėgomis, atsiverti jo pažadams. Esam šaukiami, broliai ir seserys, ne savo jėgomis užkariauti žemę ir dangų, bet dalyvauti Jėzaus pergalėje. Atsimenat Jėzaus pažadą, kuris sako: juk atėjau ne kad man tarnautų, bet pats tarnauti ir savo gyvybės kainą daugybės išpirkti. Tarnaujantis Dievas, Dievas, kuris lenkiasi prie mūsų, Dievas, kuris ateina dėl mūsų laimės, tikros, išliekančios, vedančios į amžiną laimę. Dievas, kuris ateina, kad mumyse įsipildytų visi jo pažadai. Ir jeigu dar šiandien kenčiam gyvenimą, kurį Dievas mums dovanoja, tai tikrai ne dėl to, kad Dievui ko nors gaila. Paštalas Paulius sako,
juk jis nepagailėjo savo vienturčio, taigi Dievas nieko nepagailėtų, Dievas yra dosnus. Jeigu dar šiandien kenčiam, tai dėl savo baimių tikėt, savo baimių pasitikėt Dievu. Beveik visi turim patirtį, kad žmonės nuvilia, kad nesilaiko žodžio, kad nesilaiko pažadų. Ir tuose sužeistumuose arba iš tų sužeistumų žvelgiam ir į Dievą. Bet juk Dievo žodis yra amžinas ir nepajudinamas. Jėzus sako, dangus ir žemė praeis, o mano žodžiai nepraeis. Ir Dievo pažadai nėra žmonių pažadai. Tai, kas neįmanoma žmogui dėl savojo silpnumo, Dievui įmanoma, Dievui nėra negalimų dalykų. Taigi, šiais tikėjimo metais, kai švenčiam viešpaties dieną, esam kviečiami atsiverti jo mokymui, jo mokslui, kad galėtumėm vis giliau, vis labiau tikėti ir pasitikėti Jėzumi, žengiančiu į mūsų gyvenimus, kad atneštų mums savo pergalę, kad galėtų įsipildyti slapčiausi mūsų širdžių troškimai, kad galėtumėm patirti Jėzaus pažado įsipildymą, kuris sako, kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų, kad jau čia žemėje galėtumėm ragauti dangiškų dalykų. Amen.